aštriai ir pelno taškus. Kėlinio pabaigos paskutinė Lietkabelio ataka. Valinsko metimas. Paulius Valinskas per pastarąsias septynerias rungtynes pataikė 2 tritaškus iš 28. Dabar pataiko paskutinę trečio kėlinio akimirką. Praradęs pusiausvyrą, griūdamas į šoną, dar kartą. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.